Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum – naujos kartos televizija. Trečiadienio, rugsėjo 8 dienos laidoje. Kėdainių ligoninėje atidarius COVID-19 skyrių, terapinio ir slaugos korpusuose apribotas pacientų lankymas. Moterų krizių centras vienyje bendruomenę socialinių problemų sprendimui. Dvi dienas Kėdainiuose vyksta krepšinio klubo Nevėžis Optibet organizuojamas turnyras Girskio taurė 2021. Prieš dvi savaitės Kėdainių ligoninėje vėl atidarytas COVID-19 skyrius, kuriame dirba 5 gydytojai, 8 slaugytojos ir 8 slaugytojo padėjėjos. Kadangi sunkesnė šios lygos formas sergantis pacientai, čia guldomi ne tik iš mūsų, bet ir iš aplinkinių rajonų. Anksčiau tokius ligonius priimdavo Marijampolės COVID skyrius, bet jam užsipildžius teko vėl atidaryti Kėdainiuose terapinio pastato pirmajame aukšte. O dėl infekcijos srautų valdymų pacientų lankymas yra uždraustas ir likusiuose terapinėme bei slaugos skyriuose. COVID skyriui vadovaujantį gydytoją terapeutę Kristina Šlepavičienė pažymėjo, jog pasiskiepyje pacientai šia liga serga žymiai lengviau, tačiuo metu dar pats laikas pasiskiepyti prieš šaltąjį rudens žiemos sezoną. Šiuo metu turime 6 ir sulauksime greitų metų dar vieno. Būklė šiuo metu lyginant, ar ne, kas buvo praeitų metų, nu, prieš tai 2020 metais, šiuo metu jų yra būklė šiam momentui kažkiek lengvesnė. Pagrindė, žinokit, vis tik yra nesiskiepiję pacientai ir jų eiga yra žymiai sunkesnė. Jiems tikrai yra reikalinga deguonės terapija, o tie, kurie yra pasiskiepiję, tai dažniausiai yra tik vienas skiepo turintis pacientai ir jų eiga yra pakankamai lengva, jie dažniausiai atvyksta tiesiog dėl kitų komplikacijų sukeltų viruso. Ir deguonės terapijos kol kas nei vienam iš tų nereikėjo. Žiūrint pasiskiepiusius ir nesiskiepius, nesiskiepija ar ne, yra žymiai jaunesni. Na, sakykime, nuo grupės nuo 40 kažkas iki 70 metų. O pasiskiepija ar ne, yra jau virš 80 metų ir tiesiog galbūt tas ir vienas skiepas savo duoda, tiesiog, kad tie žmonės tą infekciją ir atlaiko. Ar daug galėtumėt priimti pacientų ir ar tai tik Kėdainių rajono? Ne, šiam momentui tai yra ne tik Kėdainių, turime ir iš Raseinių, ir iš Kaišiadorių, nors dauguma yra vis tiek Kėdainių pacientai, o vietų kol kas šiam momentui yra nurodyta 20. O paskui, nežinau, jeigu bus nurodymas plėstis, tai gali tekti ir plėstis, tuo labiau, kad kol kas sergančiųjų skaičius yra augantis. Ką patartumėt visiems kitiem, kurie dar nesusirgo, bet? Pirmoji vietoje, jeigu yra galimybė pasiskiepyti, toliau nepamiršti asmens higienos, ypatingai rankų plovimo. Atrodo galbūt ir nereikšmingas dalykas, tačiau jis yra tikrai svarbus. Na ir laikyti saugaus atstumo ir naudoti apsauginės kaukės, kaip ir yra nurodyta. Gydyta prasideda ir peršalimo lygos, vis tik tai ir slogos, ir įvairiausios kitos. Ar visuomet reikia kreiptis į gydytoją ir kitą kartą gal geriau namuose pasigydyti? Mato, čia santykinai yra suktas klausimas ir teisingo, aš manau, atsakymų iš klausimo nėra. Manau, kiekvienas pacientas ar ne kiekvienas žmogus pakankamai gerai save žino. Ir patirties turbūt, nu, kiekvienas mes esame tomis peršalimo lygomis sirgę. Jeigu, sakykime, mato, kad tikrai galbūt be gydytojų pagalbos ir neįsivers, tada tikrai taip neatidėliotinai ir kreiptis. Arba iš šeimos gydytoje, o jo nedarbo metu į skubios pagalbos skyrių, jeigu tikrai ta būklė atitinka skubios pagalbos kriterijus. O testus daryti reiktų? Jeigu yra atitinkama COVID simptomatika, ar ne, tada tikrai be abejonės tiek, kad apsaugoti savo šeimos narius, sakykime, vėlgi, kai kurie eina žmonės tikrai su sloga į darbą ir tikrai ne visi mane darbingumo su paprasta banalia sloga, o atskirti, ar tai yra vis tik COVID sąlygota simptomas ta sloga, ar tai yra vis tik tiesiog paprasta banali sloga, tai kad kitus apsaugoti tiesiog reikėtų vis tik tą testą ir pasidaryti.
Kėdainių rajono moterų krizių centras tęsia projektą Veikime kartu – aktualių vietos bendruomenės klausimų sprendimas, kurio metu diskutuojama su įvairių socialinėje srityje dirbančių organizacijų atstovais apie galimybės bendradarbiauti ir kuo geriau padėti įvairios pagalbos besitikintiems mūsų rajono žmonėms. Šiandieną vyksta moterų krizių centro patalpose vyksta pokalbis apskrito stalo, pokalbis diskusija. Tai dar viena veiklų, įgyvendinant Kėdainių rajono savivaldybės finansuojamą projektą, Veikime kartu aktualių vietos bendruomenės klausimų sprendimui. Šiandieną susirinko prie bendro stalo pokalbį diskusijai vaikų teisų apsaugos tarnybos specialistai, policijos pareigūnai, Kėdainių pagalbos šeimai centro specialistai, pagalbos švietimo centro specialistai, moterų krizių centro specialistai. Tai buvo labai produktyvus pokalbis. Pažinti organizacijos vienas kitą pažįsta, bet susėsti prie vieno stalo organizacijos dirbančios socialinėje srityje. Dar mes nebuvome taip susėdę. Ir šitas pokalbis diskusija išgrynino tam tikrų aktualių klausimų, kaip motyvuoti tam tikrus žmonės kreiptis pagalbos, nes pagalbos tikrai nusprendėme, kad yra Kėdainių rajone visapusiškos socialiniai srityje pagalbos. Bet daugelis žmonių nežino, kur gali kreiptis, kokios gali pagalbos gauti. Tai išsigryname, kad pagalba reikalinga ne tik vaikams, kad pagalba reikalinga šeimoms, kad pagalba reikalinga vienišiems žmonėms, kad pagalba reikalinga senoliams. Bendrom jėgom ieškosime dar įvairesnių priemonių, kaip šitą pagalbą suteikti. Krizių centras gali suteikti psichologinę pagalbą, galime suteikti socialinio darbuotojo konsultacijas, galime padėti daiktų ir maisto banke esančiais daiktais. Taip pat vykdome visas daugybės sociokultūrinių paslaugų, kur taip pat yra įtraukiami Kėdainių rajono gyventojai tam, kad turėtų kažkokią veiklą, kad gilintų savo žinias, kad plėstų akiratį. Susitikime dalyvavusi Kauno apskrities vaiko teisių skyriaus vedėja Neringa Martišienė akcentavo, jog svarbiausia socialinių įstaigų funkcija yra padėti žmonėms, kuriems reikia ne tik materialinės ar įgūdžių formavimo, bet ir psichologinės pagalbos. Šiandien susitikom visi partneriai dirbantys vaiko teisių ar ne ir šeimos apsaugos srityje, teisėsauga, nevyriausybinės organizacijos, socialinės paslaugas teikiančios įstaigos. Tai, na, aš manau, labai svarbu, kuo daugiau sėdėti, komunikuoti, keistis informaciją, kaip galėtume vieni kitiems padėti, kad kartu galėtume geriau padėti šeimoms ir geriau gyventų šeimose vaikai. Iš tikrųjų, labai dažnai reikia individualizuotos pagalbos ir užtat labai svarbu specialistams kalbėti ir susikalbėti. Ir aš manau, kad mes dirbam Kauno vaiko teisės ar ne visoje apskrityje ir Kėdainiuose turim tikrai labai glaudų bendradarbiavimą ir labai gerą situaciją, nes jau po reformos 18 metais, kuri įvyko ar ne mūsų institucijoje, tai mažėja vaiko teisių pažeidimų, kai kituose rajonuose karantino laikotarpiu ypač matom padidėjimą, tai Kėdainiuose antri metai mažėja, labai džiaugiamės ir tai vertinam kaip glaudaus bendradarbiavimo ir geresnio paslaugų teikimo, suteikimo, parinkimo šeimai rezultatą. Kas būna pirmasis tas ramstis, į kurį gali šeima atsiremti? Labai įvairiai šeima gali pirma papulti į teisėsaugos ar ne, akiratį, gali kreiptis į vaiko teisės, gali ateiti pas socialinį darbuotoją, tiesiog labai svarbu visiems tarpusavį sukomunikuoti, kad pagal to šeimos situacija būtų tikslingai šeima nukreipta, įvertinta ir gautų savo laikį ir reikalingą į pagalbą. Iš tikrųjų labai reikalinga pagalba šeimoms, kurios susiduria su priklausomybės problemomis, tai yra ilgalaikė pagalba, reabilitacijos centrai, taip pat psichologo konsultacijos tiek vaikams, tiek tėvams, kartais psichiatro, gydymo parinkimo, nu čia labai individualiai pagal šeimos situaciją. Ar nebijo vat, žmonės kreipti, sakykim, gal kad ten jiems vaikus atims ar kažkas, ar vat, ir nėra to tokio uždarumo? Aš manau, kad keičiasi po truputį situaciją ir tikrai komunikuojam, kad na, mūsų pirminis tikslas yra padėti šeimai išspręsti problemas, užčiuopti tas problemas ir vaikai iš šeimos yra paimami tik kraštutiniu atveju, kada nei vienas iš tėvų negali pasirūpinti, bet visais atvejais orientuojamės į pagalbą šeimai, išsaugant vaiką šeimoje.
Vakar ir šiandien Kėdainių arenoje ir sporto centre vyko azartiškos krepšinio kovos, nes krepšinio klubas Nevėžis OptiBet kartu su sporto rėmimo fondu įgyvendina projektą Krepšinis tau ir man, kurio metu suorganizuotas turnyras trenerio Rimo Girskio atminimui Girskio taurė 2021. Šio turnyro metu ant parketo kovėsi ne tik naujai suformuota krepšinio klubo Nevėžis OptiBet komanda, bet ir veteranai bei neįgalieji. Mes ir pernai, ir šiemet su sporto rėmimo fondo pagalba norim atgaivinti prisiminimą apie Rimą Girskį, kuris savo ir trenerio, ir savo gyvenimo kelią pabaigė Kėdainiuose beveik prieš 10 metų. Tai, manau, žmogus, kuris tikrai nusipelnęs Lietuvos krepšiniui ir Kėdainiam tuo metu. Tai jo atminimo į tą turnyrą norėjom kartu apjungti ir veteranus, kad jie irgi pažaistų ir prisidėtų, nes tie žmonės kaip tik vieni iš jų, kurie pakvietė Rimą į Kėdainius ir dirbo su juo, tai tokia graži sąsaja. Nu ir tuo pačiu norim aktyvinti ir pajungti į tą renginį žmonės su negale. Tai šiandien bus tokios varžybėlės, kur žais integruotas krepšinis vadinamas, kur žais vaikai vietiniai Kėdainių integruojant į invalidus. Tai va, ir aišku, mums kaip pagrindiniai komandai pasirengimo etape labai reikalingos draugiškos varžybos. Tai pasikvietėm Jonavos kaimynus, kurie tik šiemet pradeda žaisti LKL'e, Pasvalio ir Šiaulių komandas. Ir žaidžiam tarpusavį tokias rungtynėlės, kurios irgi tai Rimo Girskio taurį laimėti. Tai va toksai komanda. Mūsų strategija tikrai nepasikeitė. Turim šiai dienai 2 17-mečius. Atsivežam dar vieną labai jauną vaiką. Taip kad komanda bus jauna. Aišku, turėsim ir tų, sakykime, labiau patyrusių žmonių, tai ir Čižauskas, ir Kuksiks, ir galbūt dar vienas žaidėjas bus, kuris bus jau tie, kurie padės tiem jaunimui augti ir tiek juos tobulinti kaip žmonės, kaip žaidėjus. Tai tu reikia žmonių komandai ir jinai turėtų būti tokiu labiau subalansuota, labai norėtumėm, kad būtų kuo mažiau perėjimų sezono metu, kad tas komandas kolektyvas, kuris pradėjo sezoną, kad jis ir pabaigtų. Vis dar mums trūksta žaidėjų, laukiam iš Senegalo atvykstančio Silos, kuris šiaip turėtų likti viskas tvarkoj su vizom ir turėtų atskristi, jis vakcinuotas ir visa kita, tai jis turėtų atskristi penktadienį vakare, šeštadienį ryte, priklausomai, kai bus skrydžiai. O daugiau tai komanda komplektuosis dar matyti sezono metu. Šiaip turėsim 12 žaidėjų, taip kad pradedam sezoną gerom nuotaikom, darbingai, visi dirba, stengiasi, naujas trenerius sudėtis, bet visi iš to pačio krepšinio vieni kitus pažįsta, nėra nauji žmonės, taip kad šiuo momentu, kaip vyksta darbas, esu labai patenkintas ir tikslus, kokiu keliam su kiekvienom rungtynėm. Kuo daugiau išlošim, to aukščiau būsim. Tai nesinori ten sakyti, mes siekiam maksimaliai aukštų tikslų, bet nesinori prisišnekėti, kai sako, būsim ten tokie, paskui tokie nebūnam. Tai sakau, kiekvienose rungtynėse sieksim pergalės. Krepšinio klubo Nevėžis OptiBet vyriausiasis treneris Gediminas Petrauskas pristatė jauną ir energingą naujojo LKL sezono komandą, pažymėdamas, jog kėdainiečių palaikymas Nevėžiui labai svarbus, o kiekvienas susitikimas bus nauja azartiška kova, kurią tikrai verta išvysti gyvai. Turnyras pirmiausia, tai labai džiaugiamės, kad pavyko pagerbti amžinatilsį trenerį Girskį, tikrai palikęs didelį įspaudą mūsų krepšinėje, kaip žaidėjas ir kaip treneris, tai malonu, kad Kėdainiuose vyksta tokio lygio turnyras, pagerbiamas toks žmogus. Tai nebus mums pirmos draugiškos rungtynės, jau žaidėm su Žalgirio dubleriais, pavyko pasiekti pergalę, bet šioje stadijoje tikrai nėra pagrindinis dalykas mums pergalės, mums svarbu pasiruošti, kaip įmanome geriau čempionatui, kuris prasidės 19 dieną namuose rungtynėme su Prienų komanda, tai labai iškart kviečiam žiūrovus palaikyti, mums nuo pat pradžių svarbu tas palaikymas. Apie komandą šiek tiek, tai labai jauna komanda, išskyrus Kuksiką ir Čižauską. Visi kiti žaidėjai yra 20 metų, kai kurie net du žaidėjai yra 17 metų. Tai turim žaisti jaunatvišką greitą krepšinį ir neplanuojam tokio to pozicinio ilgų atakų krepšinio.
pirmų numerių pagrindinis žaidėjas, tai mūsų Vytenis Čižauskas, grįžęs irgi į Kėdainius po 10 metų, žaidės jau yra čia, tai nebus naujas veidas, patyręs žaidėjas, kuris tikrai įneša mums to patirties aikšteliai prie tų jaunų žaidėjų. Šalia jo pirmų numerio bus Marius Valinskas, 99 metų gimimo, tai irgi jaunas žaidėjas. Kas liečia mūsų jaunimą, taip antroji pozicijai turim tiek tą patį Abramo Tsanką traumuotą, turim Derilą Dualą, kuris yra 17 metų atvykęs iš Prancūzijos, tikrai labai perspektyvus žaidėjas, labai daug tikimės iš jo. Turim vietinį Armandą Plintauską, labai džiaugiamės dėl jo, kad pavyko, nes vėlgi tai ir buvo konkurencija su kitom komandom, nes jaunas perspektyvus žaidėjas, plus, kaip sakau, yra vietinis, mes norim jų turėti ir tikrai stengsimės kuo daugiau turėti kiek įmanoma. Domantas Vilys, iš pernai metų likęs žaidėjas, taip kaip minėjau, dar yra Richardas Kuksikas, kuris jau yra vyresnis. Paulius Murauskas, jaunas 17 metų žaidėjas, ketvirtoj pozicijoje. Šiuo metu penktoj turim du žaidėjus, tai Lavrinovičių, Danielių, nieko bendro neturi su Kšištofu ir Darišu, labai daug kas klausia. Ir Matą Jucką, kuris vėlgi grįžta po kelių metų pertraukos. Tai turim tą miksą tokių žaidėjų, kurie nauji, bet tuo pačiu jau ir žaidė. Turint tokią sudėtį, mes nustengsime žaisti akį gražų krepšinį, galų gale krepšinis yra renginys. Faktas, kad mes treneriai žaidėjai visada norim laimėti. Išėjai tą aikštelę, tu stengias pasiekti pergalę, bet bent jau mes nuo savęs galim pažadėti tikrai, tikrai didelę kovą ir tinkamai atstovauti Kėdainių miestą. Neseniai duris atvėrusioje odontologijos klinikoje Todenta pacientus priima gydytojo odontologija, chirurgija ir burnos higienistai. Teikiama skubi pagalba, profesionali burnos higiena, chirurginis gydymas, protezavimo paslaugos, bendradarbiaujama su valstybinėmis ligonių kasomis. Pagamintiems protezams ir implantams suteikiama garantija. Gretimame kabinete yra dantų technologijos laboratorija, tad reikiamas korekcijas galime atlikti čia ir dabar. Todentoje laukiami visi, ir maži, ir dideli. Klinika įsikūrusi Mindaugo gatvės 13 name. Suskaudo dantį? Ar norite pasipuošti sveika ir baltą šypseną? Apsilankykite. Kamuoja depresija, nerimas, nesibaigiantis stresas, kaltės jausmas? Kviečiame kreiptis dėl individualių psichologo konsultacijų. Konsultacijos konfidencialios, teikiamos individualiai nuotoliniu ar kontaktiniu būdu. Susisiekite efektyviai ir veiksmingai psichologo konsultacijai. Registruokitės nurodytais telefonų numeriais. Sakykite, ar nesumažėtų mano pensija, jei imčiau va ir pardavinėčiau mezginius savo. O mokesčiai, ar turėsiu kokius mokėti? Nauja sidabrinės linijos paslauga – informacinė pagalba vyresnio amžiaus asmenims. Paskambinkite mums telefonu 8 800 820. Pasitarsime ir kartu surasime atsakymus į visus klausimus. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje vaikų ir jaunimo skyriuje rugsėjo 10-12 val. Bus pristatoma 5-oji Lino Bitvinsko knyga vaikams Mažosios istorijos, skirta vaikams nuo 3 iki 90 metų. Kėdainių Mikalojaus Daukšos viešojoje bibliotekoje rugsėjo 10 dieną 15 val. Arkos galerijoje bus atidaroma grafikės Gražinos Didelytės darbų paroda. Dalyvaus autorės kūrybinio palikimo globėjas Vygantas Čeplikas, fleitistė Monika Riškutė, aktorė Alma Masilionytė, Kauno apskrities viešosios bibliotekos atstovė Vida Korn. 15:40 Ramutė Toliušytė ves edukaciją, asmeninio diršo Žaltys gamyba, dekoruojant viduramžių techniką. Edukacija 20 eurų. Registruotis telefonu 8 687 10658. Poeziją skaitys muziejininkas Audrius Daukša. Janinos Monkutės Marks muziejus galerija naująjį parodų sezoną pradeda pirmą kartą pristatydami pluošto meno parodą Lodzė Lietuvoje. Paroda atidaroma rugsėjo 10 dieną, penktadienį 17 val.
Rugsėjo 11 dieną, šeštadienį, 11 valandą, Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje vyks susitikimas su parodos autorėmis ir jų kūrybinių prezentacijų pristatymas. Kviečiame apsilankyti. Rugsėjo 18 dieną, 15 valandą, orientacinės varžybos Kėdainių rajone, renkuosi Kėdainių dvarus. Startas Didžiosios rinkos aikštėje. Kviečiame registruotis elektroniniu paštu edgaras.jesenka@kedaini.lt arba mobiliuoju telefonu 8650-70540 iki rugsėjo 17 dienos 12 valandos. Užsiregistravusiai komandai suteikiamas dalyvio numeris. Kėdainių rotušės kiemelėje 19 valandą nugalėtojų apdovanojimai trumpametražės filmas apie dvarus Kėdainių rajone. Rudens lygiadienio ir Baltų vienybės dienos proga rugsėjo 22 dieną 18:30 Ramybės skvere Kėdainiuose vyks akcija Visa Baltika šoka. Šiuo metė akcija vyksta trijų Baltijos šalių Lietuvos, Latvijos ir Estijos miestuose ir miesteliuose, aikštėse, kiemuose ir salėse, gamtoje ir namie, visi šoksime kartu. Dalyvaus Kėdainių kultūros centro folkloro ansambliai Jorija ir Kleketukai, liaudiškų šokių grupės Volungė ir Lankėsa. Organizatoriai Kėdainių rajono savivaldybė ir Kėdainių kultūros centras.